Sveiki, mėlyjeji. Maistas jūsų gyvenime labai daug reiškia. Ir jauniem, ir vyresniem ypatingai. Jauni, ypač kurie sportuoja, jiem reikalinga tas kolagenas ir kremzlinis audinys, kad būtų stiprus ir sąnariai, ir sausgyslės. O vyresniem žmonėm reikalinga, kad tai nediltų, nenyktų, nes sunyksta. Jeigu negauna tų medžiagų, sunyksta. Tabletės, žinokit, labai sunkiai įsisavinamos. Vyresniem rekomenduoju būtinai šitą darykit. Ir tai nėra brangu, tai yra pats pigiausias maistas ir pats vertingiausias. Pirkit parduotuvėse, kur būna tos odelės. Norfose jos būna visada. Žinot, odelės išverdat, ilgai pavirkit. Ir tas vanduo tampa toks kaip, žinot, kaip želė. Tas odelės paskui galima supjaustytą sudėti į kažkokį bliūdelį ir tuo vandeniu užpylus gaunasi toksai kaip vos ne šaltiena. Ir po riekelę atsipjovus, kai sustingsta, valgyti. Gali dėti pipirų, gali dėti prieskonių, lapelių, ten truputį druskos, nors kuo mažiau. Ir tai maistas ir sportininkams, ir ypač vyresniems žmonėms. Kaulai. Būna Norfose irgi, mėlyjeji, ten, kur būna kauliukai ten. Žinot, jautienos kaulai, ten šonkauliukai kokie ypatingai labai gerai tiesiog kaulus pirkti, jie ten keli centai, kainuoja 50 centų. Ir žinot, sultinį virti, ilgai reikia jį virti. Pavirkit ir galima jų po to supilstyti kažkokius indus, šaldyti tą buljoną, sriubyti markam naudoti. Bet galima ir iš karto barščius ir ką, ir bus labai skanu, ir bus vertinga. Ten, žinokit, tokios medžiagos, kur jums labai reikalinga jūsų organizmui. Tai yra ypatingai naudinga, mėlyjeji. Šitas turėtų būti pagrindinis maistas bent porą kartų savaitėj. O tas odelis po vieną tą riekelę atsipjovus ant sumuštinių, tiesiog kiekvieną rytą kaip tabletė, kaip vaistų tabletė jums dėl sveikatos. Būkit sveiki, rūpinkitės savim. Tai yra labai svarbu būti stipriem ir sveikiem, mėlyjeji.